Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Rytas prasideda servise. Atvarėm jūgo, paaiškinom situaciją. Panašu, kad kažką padarys kaip ir, o paskui paims mūsų mašiną. Mūsų mašiną mėlyną jūgo, dešiniam rate kažkas beldo, kai važiuojam per dobes. Gal čia normalu yra. Bet kai važiuojam lygių kelių pas mus, tai ok. O komandai tai nėra galinio bėgio, atbulinio ir penkto. Kartais. Nors, aišku, čia būtų visai challenge'as užbaigti kelionę, bet galinio bėgio. Bet, aišku, geriau gal susitvarkyti, nes va dabar jau šiandien man teko įstumti. O Ignelis miega. Pavedė komandą. Akrovėt pėstam. Į kuo vėliam, ne? Valiau jie. Ale sajda, sajda. Ai mardai va vieni. Sajda, da. Jau, kad čia na prati va sajda, da stiga pasi. Da se vari? Šo bi vairu tam? Kika mu vairu. Treba namustanė vairu. Ai, čekai, blendai. Ai, lėvo desno stai guler. Ai, ne. Opa. Ir nau moš rampo. Pazi, lėvo. Vyma, mūsų ta detalė jungiamąją su pavarų dėžė ir mūsų rankytėm sujungę. Bet suvirino. Suvirino, patys nebūtume pasidarę. Už 500 pinigų. 500 pinigų. 8 eurai, 12 centų, tai manau dar gan pigiai apsisupam. O dabar? Greitai jie čia nais Octavia apžiūri. Ir nuleisim mėlyną jūgo. Tai mėlyną jūgo reikia pažiūrėti dešinę ratą, tai biškį barška tarška per duobės. Ir gal būtų gerai užklausyti dėl to mūsų pedalo kieto. Nes pastovi užsigazuoja, gal tą troselį pasižiūrėti. Jūsų stringa, turbūt. Jo, jo. Taip, negerai. Nu, realiai kaip automatą vairuojam. Įspaudi ir nebereik daugiau spausti. Pats kyla į kalną. Bet svarbu jūsų sutvarkė, pas jūs didesnė buvo problema. Bet gali... Ir pigiai. Bet būli nebėgio, dar damuš 5 štukas kilų, nu ir reikalų. Nu, šitas aparatas tai iš viso. Dar sakot, blogai jūgo dirba. Stam fiatui batai. Gerai, atlaisino dabar. Vežam mano jūgo. Raudono jūgo rytis jau išvažiavo. Hebra surink, nes mūsų čekautas 11 valandą, tai turim pasiskubinti. Are you going on a long trip? Like 5,000 more? 5,000 or more. Yeah. You must change it. It might be a big problem. Yeah, after that. This one is okay. Good. This one is. Yeah. It's a fucking star. Yeah, this one is hot. But this one. Yeah! Ačiū šitą problemį. Šitą turbūt keisti. Spona, vėl matrė, aš nevalau jį. Vėlas, pamatė, pužo. Čia pužmų dodžiai įvėma, o jeigu čia savo matrė. Nau uklatų, jį. Sėnėm. Sėnėm. Tai štai, ką, po servisiuko tokia diagnozė, kad taip, tenais yra tokia biškį klibanti dalis, nežinau net kaip jinai vadinasi, kiek matėt per video, dešiniam rate,
Bet sakė, tiesiog biški venkite off-roado, bekelės, bet šiaip turėtumėt viską išgyventi. Tai nes keitimas užtruktų dar negana to ir dalies neturi, reikėtų iš kažkur gauti jiems. Tai tas dalykas, kitas dalykas, pas mus buvo užsigazavimas pastovus, kietas pedalas ir atleisdavo į gazą ir mašina toliau važiuoja, toliau užsigazuoja. Tai galvojom, kad kažkas yra su trosu, taip iš tiesų ir yra. Sako, galim bandyti keisti ir tas bus paruošta tik tais po 3 daugiau net valandų, žodžiu, šiandien per pietus. Būtų kaip ir pakeistas, arba sako, galiu pabandyti šiaip supurkšti, sutepti, kad jums atlaisvėtų, tai iš tiesų tiek ir užteko. Tai dabar pedalas visiškai minkštutis, jautrus ir nebeužsigazuoja mašina pati, kas gal paskui ir lems kūro sąnaudas turbūt. Tai tiek, ir dar bandė mums suklijuoti rankinėlę, bet faktas tenais be šansų, nors ir su gerais klyjais. Ir paskui bandė su medvaršiu grėžti, irgi nepavyko, labai kieta plasmasė, sako, neina. Vyrukui, tai sakau, nu palik tada tiek to, tai buvo. Ir tai neėmė net pinigų, nes toksai labiau gausi. Labai greitas apžiūrėjimas mašinos ir tiek. O kaip ir sakiau, išryčio mašinos 8,12 eurų. Tai neblogai prasisukom, kaip ir galim važiuoti toliau. Keliaujam. Na štai, atvykome į Matkos kanjoną, tai vadinasi Matka. Tai galima pasiimti valtelę, galima pasiimti ir dviratuką. Už 4 eurus dviratukas pusvalandukui, bet komanda buvo nuėjus, sakė, yra toliau ir baidarės. Baidarės 4 žmonėm pasiplaukėti kainuoja 30 eurų. Taip pat atrodo gražas toksai. Einam pasižiūrėti tų baidarių. Čia man visai būtų interesas ir ta dviratuką prasiminti tokie retro. Atrodo tai gerai, tikrai. Tai žiūrėsim, nuspręsim kaip čia kas. Bet kaip patys matyti, tenais pastatytų užtvanką, tai čia nais automatiškai suformuotas jau baseinas. Nu, priėm baidarės, yra vienvietės, dvivietės. Vienvietės kainuoja pusvalandukui apie 2 euriukai. Ne, iški daugiau. Nu čia, automatiškai nori dviviečių. Tai 500 dinarų yra kažkas apie 10 eurų. Daugiau biški. Valandėlį. Nu va, yra kainos. Nežinau, aš tai siūlau jungti tą pusvalanduką. Kajakinimu? Tipo, imt 4 single po 100 pm ir pusvalandį laiko. Galim. Štiek šią tą pusvalandžią, manau. Sakai, nes dar jeigu įsimaudyti viską, nors galim ir prie krento gal. Tai įsimaudyti galim po to.
ką, išplaukiam pasiplaukyti valandėlėje. Komanda pasiruošus. Lekiam gilyn. Va, kai kokia baržą praplaukė, va tada biški bangos rimtesnės. Ką? Jo, jo. Arba būna koks kruizas. Kruizai stipriai paduoda. Man net kartą yra pipsinus baržą, kad traukčiausi iš kelio. Jo. Komanda nurūko, aš tai noriu biškį išsimaudyti. Nes šlapės. Iškart geriau. Galima gyventi. Atplaukėm iki urvo, prisikabinom baidarės. Eisim dabar. Komanda X. Čia, ten. Į viršų. Ką pačioj, kas leptelis. Prašom, prašom. O aš maniau įplaukti išėjus į tą urvą. Aš irgi tai nežinau. Blikstės. Gerai atrodo. Atplaukėm iki urvo. Toks buvo mūsų galutinis tikslas. Apsisuksim ir plauksim atgal. Atrodo gerai. Daug. Siūlai įsimaudyt. Siūlai įsimaudyt. Kas kaip tu galvoji? Marmuro baseinas buvo visai nieko. Kaip tavo vaisus stalaktitais? Nežinau. Čia sunkiai nusileisti. Įdomu, koks šaltumas tai turbūt buvo toks kaip plaukė. Biškai šalčiau. Šiaip jo tikėjusi, kad su baidare įplauksim į urvą. Bet žiūri, čia biškį reikėjo palipti. Valandą plaukiam. Valandą? Jo. Aišku, neskubėjom nieko. Jo. Tu dar nusimaudyti, kiek mačiau. Aš maudžiuosi, jo.
Na štai ir viskas, suplaukėm, buvo fainai, gražu. Apie 2 valandėlės užtrukom. Hai. Darėmės pietus, bet pradėjo pilti lietus. Po liūdnom po tokią kamūkę, stogeliu. Tenais mašinas nusimetėm. Pabalgom. Važiuosim toliau. Raudonasis ekipažas pasiėmė augintinį. Bet vieną nuėmėm. Čioką. Ką, pervažiam upelį ir įsikūrėm. Na, tokio plokščio žvyro. Žiauri karšto. Pelė, kaip karšto dušnegas toksai. Tenais tolumoj žaibuoja. Tikėkime, ateis laukiu to lietaus, kad čia biški nulytų ir atgaiva būtų. O laukia taip pat taip sega vadai. Visokios musytės, tai tik pasistatėme ir į vidų. Iknelio sorryčių dar statas. Viskas, visi jau miego, žaibuoja laukia, gal ateis kokia audra, būtų gerai, atvėsintų. Bet kadangi buvo pilna musyčių ir raudų laukia, tai irgi nieks vakarienės nedarė. Tai dabar tokiais tuišiais krančiais einam miegos. Ačiū, kad buvot, tikiuosi, reklamos patiko, man tai tikrai patiko, buvo tokia atgaiva. O rytoj jau kertam Bulgarijos sieną ir judam link Sofijos. Čiau.